Sveiki, mėly žiūrovai, su jumis aš Alminas Sinevičius ir jūs žiūrite Lock and Loaded patrulio bazę. Šiandien pakalbėsime apie tai, kaip rusai kariauja Ukrainoje, kokios jų struktūros, kokios operacijos ir kaip viskas vyksta. Su mumis šiandien mano kolega ir mūsų Lock and Loaded analitikas Romas Judinas. Labas, Romai. Sveiki, sveiki. Tai ir tada netemkim gumos, eikim prie klausimų. Tai gal pradėkime nuo struktūros. Kaip dabartinė ta struktūra, sudėtis ir galimybės, kaip jos atrodo ir galbūt teikime, tarkim, nuo didžiausio vieneto ir taip žemėjimo mažin. Tai gal nuo armijų grupės tos. Tai rusiškai grupirovka vojska, ne, turbūt būtų. Jo, tai galima taip žiūrovams trumpai jų nepervardinant pristatyti, ką turime, kokia organizacija yra šiuo metu. Tai apie šitą armijų grupę, jeigu kalbant, tai galima pavyzdį paimti, kad būtų aiškiau, tai pažiūrėkime į pagrindinę pastangų kryptį, tai yra Pokrovsko Vugledaro sektorius ir kągi mes ten turime. Tai ten yra suformuota taip vadinama armijų grupė, armijų grupė centras, šiek tiek su antru pasauliniu karu susipažinę skamba taip dviprasmiškai. Tai nėra numerio, tiesiog centras. Centras, tiesiog grupirovka vojsk centr. Taip, toks yra pavadinimas ir ją iš esmės sudaro dvi armijos, tai antra ir 41-a. Su įvairiais pridėtais padaliniais, taip pavadinkim. Tai jau kalbant apie visą tą junginį, tai vėliau apie tai pašnekėsim, bet esminis pliusas jo yra, tai kad jis turi galimybę pasitelkti tokį įrankį kaip Iskander raketas, jiem yra priskirtas berods divizionas, jeigu neklystu. Tai reiškia, turi galimybę vado sprendimu naudoti Iskander raketas, tai yra 500 km į gylį, o ugnį koreguoja ir taikinių ieško ne kas kitas, o dronai pirmiausia, bet ir visos kitos žvalgybos priemonės. Operacinio lygmens dronas. Taip, taip, dronas, bet ir visos kitos priemonės, tai reiškia, žvalgyba, humintas, sigintas ir visos kitos priemonės yra pas grupės vadą. Tai čia yra didžiausias šitos grupės privalumas. Tai tą galima būtų akcentuoti. Jeigu leistumės turbūt šiek tiek... Nu gerai, tai dabar dvi armijos. Ne? Dvi armijos, taip. Dvi armijos, tai gerai. Dabar armija sudaro divizijos. Armija taip sudaro divizijos. Tik reikia suprasti, kad tam idealiam pasaulyje doktrininiam, tai jų turėtų būti galbūt ne mažiau negu dvi, bet turbūt trys ir plius. Taip, trys, keturios. Trys, keturios turbūt. Pagal rusų. Jo, tai ką, bet ką mes dabar turime, tai yra iš esmės dvi plius ten įvairūs padaliniai. Nebūtinai rusų kažkokie priskirimai. Ten jo, čia, kaip sakyt, karo realijos, todėl kad realiai trūksta pajėgų, trūksta resursų, trūksta šarvuotos technikos, visko trūksta ir todėl yra koncentruojamos pajėgos. Užtenka jiems dviejų armijų iš esmės plius, kiti remiantis vienetai ir todėl jie kaip sakyt, pasirinko tokią struktūrą ir tokiu būdu kariauja. Mhm. Šiaip galbūt netgi logiška, tarkim, nepadaryti vienos armijos su ten keturiom divizijom, o turėti dvi armijas su dviem, nes tiesiog valdymas yra paprastesnis, kuo mažiau vienetų. Tuo paprasčiau logiškai yra valdymas, nes pas mus netgi NATO standartuose, man atrodo, ten 4-5 vienetai tavo pavaldume ir daugiau jau, negerai. Jo, bet ir tos divizijos ten tokios įvairios. Iškastruotos. Jo, viena, sakykim, daugiau remiasi, sakykim, armijos, atsiprašau, ne divizijos. Tai viena daugiau remiasi divizijų pulkų lygmeniu. O kita armija iš esmės sudaryta iš brigadų. Nu, tas senasis palikimas, tas, kuris buvo anksčiau, iki 22-21 metų. Taip. Tai va, kaip tai dažnai. Netgi dabar noriu pasakyti, kad dvi armijos toje pačioje armijų grupėje ir jos biškiai skirtingai struktūra. Jo, nes ir tos armijos nepilna vertės tokios, kaip sakykim, buvo iki karo ir toj nuolatiniai dislokacijos vietoje, kaip ten armijos vadas ten žiūrėjęs, daug kas pasikeitė, tai dabar realiai gal yra paprastai šnekant, yra tas armijos štabas,
ir daugiau visi daliniai, kuriuos jis prisitraukia, kurios gali prisitraukti ir kurie jiems yra reikalingi operacijos rajone. Tai vat šitaip gal, ne ta standartinė doktrinė struktūra, bet tai, ką gali ir ko jiems reikia, nes irgi daug kas pasikeitė yra. Nu gerai, sakai, vienur yra armijos pulkai, kitur brigados. Tai... Nu, dabar ir pažiūrėkim tą vat, lygmenį, tarkim, ten jau nesileisim gal iki kuopų, bet pulkai, brigados, batalionai, ten nes taip įsivaizduoju, kažkurie batalionai turbūt yra po brigadom kažkokiom, o kažkurie yra po pulkais tiesiogiai. Taip, ne? Tai ta standartinė struktūra, kuri visada buvo Rusijos ir Sovietų Sąjungos kariuomenį, kalbant apie divizijas pulkus, tai viskas tas... Bandoma sugražinti. Aš dar, biškai, tu buvai užsiminęs, kad ten, nes 2.14, kiek aš vat, pamenu iš šaltinių, tai ten, kai veržėsi Donbasą, rusų pajėgos vienetai, kai kurie, tai jie buvo sudaryti tie natietiško lėta, kur jie bandė nukopijuoti natietišką formatą, tą bataliono kovinių grupių, taktinių grupių, tie tokių task force'ų, ar battalion ten BKG, tu, nu, žodžiu. Bataliono taktičiskąją grupą. Taip, buvo tokie. Ja. Bet jie čia natiečius, jie tipo, kopino kažkiek, bet po to vat, plataus masto įsiveržimo metu, po agresijos, tai 22 vidury pabaigoj, gan greitai iš tikrųjų buvo grįžta prie to, nes šiaip nuo 2.14 kaip ir kariavo pagal tas bataliono taktinės grupės. Su tom bataliono taktiniam grupėm tai yra ilga istorija, gal čia atskirą laidą galim padaryti, bet long story short, kaip čia lietuviškai, taip, ilga trumpai, istorija trumpai. Tai situacija tokia buvo, kad šitos BTG idėja nekilo iš gero gyvenimo pirmas dalykas, todėl kad jeigu prisiminsim Čečienijos karą, tai buvo tie jungtiniai pulkai taip vadinami, tai reiškia, nebuvo kryptis ir kryptis sudarė jungtiniai pulkai. Nebuvo pajėgumo naudoti pilnaverčių pulkų, nes trūko personalo ir trūko technikos, todėl buvo iš divizijos surinkami jungtiniai pulkai ir jie eidavo į mūšį. Tai šitą palikimą Rusija turėjo ir paskui atėjo į 21 amžiaus antrą dešimtmetį ir žiūrėjo į NATO, kaip teisingai sakai, ir balansuojant tarp šitos patirties ir noro būt kaip NATO, jie nusprendė padarykim bataliono taktinę grupę, kurios tikslas yra ne kas kitas, o kad bataliono, tai yra brigados vadas, turėtų lankstumą pasiimti pajėgas užduočiai, kurios yra reikalingos užduočiai. Turėjo tokį lankstumą. Tai reiškia, reikia ten tankų pasiemų daugiau ir panašiai toks lanksti situacija. Tai atkariavo šita struktūra, sakykime, iki pat 22 metų, bet kai prasidėjo pilnavertis karas, tai pamatė, kad tiesiog nepaveža to. Ir reikia pilnavertės struktūros, kad jeigu tu judi, tai labai išbalansuoja pajėgas ir vis tiek tu trūksta pajėgų pasiekti operacinį efektą. Tai todėl nuspręsta grįžti prie pulkų divizijų lygmens ir judėti, kaip sakyt, to senojų trakų. Bet sovietinė šitaip ir buvo. Bet situacija realiai yra tokia, kad dėl pajėgų trūkumo ir dėl personalo trūkumo vis tiek yra formuojamos tokios jungtinės pajėgos, vis tiek jos yra jungiamos į tos svodnai atredai, tos jungtinius būrius, kažkokius jungtinius pulkus ir panašiai. Tai ta, kaip popierio, gal to ir nebeliko, bet realybėje tas vis tiek yra. Mhm. Supratau. O kaip vat, yra, vat, su, kaip ir sakai, kad ne, viskas ten grupėse, bet tai vis tiek, tai kažkokius priskirimus, atskirimus daro, tos vadinamus kaip task organization angliškai arba užduoties organizacijas formuoja tam tikroms operacijoms vis tiek kažkokia, ten, jeigu reikia ten dronų pajėgumo, tankų, nežinau, kažkokių motociklistai dabar trendina. Motociklistai, jau. Tai pradžioje buvo šitaip, viskas buvo tokių, kaip sakyt, bandoma lankstumą išlaikyti, tačiau kuo toliau, tuo labiau vis daugiau matosi, kad Rusijos pajėgos pavadinkim taip, nuo kuopos, netgi apie šturmo kuopą yra toks naujadaras Rusijos ginkluotose pajėgose, gal apie jį pašnekėsim vėliau, bet nuo žemiausio taktinio vieneto iki pat viršaus siekime, kad vienetas turėtų viską organiškai pas save. Tai sakykime, jeigu yra dronų pajėgumas,
tai žvalgybiniai dronai, atakos dronai turi būti tam padalinį jau, kaip sakyt, nepriskirti, bet jau struktūroje. Ta prasme, ne taip, kad vadui, ten bataliono vadui reikėtų, ten ar brigados vadui, ar pulko vadui reikėtų ten ieškoti, eiti pas aukštesnį divizijos vadą ir sakyti, žiūrėkit, man reikia dronų. Nu, kažkada gal reikės pastiprinimo, taip, bet, nu, bet tu jau turi struktūrą, tau nebereikia ten išradinėti dviračio, galvoti, kaip naudoti. Gerai, inžinierių tai neturės kiekvienas batalionas. Ne, tai taip. Inžinierių, artilerinės ten paramos kažkos, taip, žinai. Taip, taip, bet tai, ką gali turėti pagal savo struktūrą, sakykime, nu, pavyzdžiui, batalionas, ne, nu, turi, nu, ką, akivaizdu, turi minosvaidžius, minosvaidžių ten būri, dabar turi dronų pajėgumus ir panašiai. Ko negali turėti, to negali turėti, dėl nu, objektyvių priežasčių, nes aukštesnio vado įrankiai yra artilerija, tenais elektroninė kova ir visi kiti dalykai. Bet ką gali, tai stengiasi integruoti. O jeigu negali integruoti žemesnį padalinį, tai tada yra aukštesniam padaliniai, sakykime, ilgesnio nuotolio dronai. Tai tada... Nu gerai, pavyzdžiui, pėstininkų kuopą arba ten prieštankinį pajėgumą. Nu, jį turi savo ten būrį kažkokią, ne, turbūt, ir tai turi. O antro būrio tada nepriskirs. Pavyzdžiui, pas NATO valstybės yra taip, kad ten, jeigu tu esi pagrindiniam veiksnį, tam main efforte, tai tu tada gausi gal papildomą ten kokį prieštankinį būrį prie savo jau turimų. Tai taip, tas išlieka taip, nu, kad, kaip ir va ta šturmo kopa desantininkų, taip va trumpai prabėga, nu tai kas ten, žvalgybos būrys, 2, 3, 4, 5 šturmo būriai, 3, 4, 5 netgi šturmo būriai, ugnies paramos būrys, atakos dronų būrys, ir viskas turbūt. Ja, ir po užduoties jinai gali būti vėl atskirti tie, prie kitų nu, priskirti, ar ne? Gali turbūt, bet jeigu jie jau rašo vadovėlius apie kaip ai, naudoti tai, šitą, tai nu, reiškia galvojama apie kažkokį struktūrinį jau pokytį, ta prasme. Mhm. Nu gerai, dar čia prie tų, prie šturmo vienetų dar perėsim gal. Dabar apie tą Deep Strike'ą pakalbėkim gal. Nu, aviacija, ne, raketos, na, šahedus gal tos, čia kurie daugiausiai populiariausias turbūt pavadinimas iš dronus, nu, tolimojo nuotolio veikimo dronus. Toks vaizdas, kad rusai, jie nelabai skiria, kur civiliai taikiniai, nu, objektai, kur kariniai gal ukrainiečių objektai, ar visgi yra kažkokia mintis, tuose vat, deep strike'uose ir tuose apšaudymuose masiniuose, kurie ten būna kas kažkiek laiko, ten ne kasdien, bet kas ten į savaitę, dvi savaitės kartais vieną kartą tokį masiškesnį, arba ten tokius palaikomuosius. Ne. Ar yra kažkokios visgi tendencijos dėl taikinių ir apskritai va šito vat, naudojimo, šito kaip to deep strike'o kaip, nežinau, ginklo, kaip metodo gal, vat, sakyti. Nu, reikia tiesiog pripažinti tai, ką visi puikiai suprantam, kad rusiškas kariavimo būdas ir metodas yra kitoks nei vakarietiškas. Ta prasme, jiem nėra didelio skirtumo, ar tai karinis, ar civilinis taikinys, jeigu jie mato tame kažkokį efektą. Nu, pavyzdžiui, elementarus teroras ir bauginimas visuomenės, pleišto įkalimas tarp visuomenės ir politikų, ta prasme, kad jūs šiandien nesirūpinat, kažko nedar, tai jeigu jie mato efektą, nori jį padaryti, tai jį tai ir darys, ir jiem nėra... Collateral damage kažkokio nenori. Nėra didelės problemos. Tuo labiau, kad, sakykim, tie pastarieji smūgiai šio pusmečio, tai didžiaja dalim nukreipta yra į energetinį infrastruktūrą. Nu, tai ne tiesiog gyvenamosius namus, ten rajonus daužo, bet turi, nu, turbūt tikslą pasiruošti atėjančiai žiemai. Ir taip, bet taigi, tai buvo ir praeitais metais irgi, kad alia, energetinė infrastruktūra buvo atakuojama, jau ten ir, nu, čia dabar, jeigu tu jau neužklupai 2023, tai ar 2024 ten rūdienį vėlyvą tu... Jo, bet programa rusams ankstesniais metais buvo tai, kad jie pradėdavo šitą savo krūviną darbą rūdienį, rudenį žiemą, ruduo žiemą, ta prasme, kad nu mintis, kad tu pačiu pavojingiausiu metu neva tai sudaužai ir viskas ir nestatys, bet nepavykdavo to padaryti, apgriaudavo, ukrainiečiai statydavo ir to efekto tokio, kad ten būtų protestai prieš politinę vadovybę ir panašiai, nematėm. Bet dabar panašu, kad jie galbūt priėmė sprendimą daryti tai iš anksčiau, kad sugriauti ir tada tegul atstatinėja tiek ukrainiečiai, tiek vakarai galbūt, ir galbūt ta pagalba išsiskirstis, nu, kažkas sakys, tai žiūrėkit,
gal nereikia dabar ginkluotės, svarbiau žmonės, nu, ta prasme. Čia gal ir per gilios išvalgos, gal jie taip negalvoja, bet tačiau nu, toks efektas gali būti. Nu, esame, pleištas tarp visuomenės, jo. Kariuomenės, politikų jo. Ir panašiai. O užbaigiant apie tą deep strike, tai matosi, kad dalis tų smūgių, ypač šahedais, yra žvalgyba mūšių, ta prasme, įsiaiškint, kur, kaip pasikeitė Ukrainos oro gynybos organizacija. Oro prieš šahedinę gynybą. Kur gynybą. Silpniau, kur stipriau, paleidžia dar vieną kitą ten kokią H-59. Tai ten, tokia... Bet kombinuoja ten. Jo, principu, kombinuoja. Praktiškai visada yra kombinacija tarp dronų, tų sparnuotojų ir balistinių raketų. Tokia. Jo, jo. Ir dabar didžioji problema yra ne masiškumas, bet tai, kad rusų dronai tie, kaip sakyti, strateginio operacinio lygmens, Orlanai, pavyzdžiui, kaba giliai Ukrainos teritorijoje, pavyzdžiui, ties oro uostais ar kažkur ir laukia taikinių. Ir kai pamato, kad gali smūgiuoti, tuomet duoda signalą į centriuką ir tada parskrenda raketos. Va čia yra pavojinga, labai pavojinga situacija ir kol kas sunkiai ukrainiečiams sekasi su tuo tvarkytis. Nes iš anksto jau stebi tą vietą taip, kažkokią. Taip. Mhm. O tai gerai, kokios galimybės rusų? Tarkim, jau paminėjom ten aviaciją, ten dabar kabai tie labai trendina, ne, kurie mėtomi, bet čia daugiau į fronto liniją eina kabai. Jo, arba pafrontės vietovės. Ta, bet, kaip sakyt, frontas yra... Čia, jau, čia ne deep strike'as turbūt. Ne, čia... Bet, Vavaninkim tai fronto liniją, taip apibendrintai. Bet nu, gerai, dar nenutolstu nuo deep strike'o, tai kokio, ką naudoja, kokios raketos, kas trendina, arba šahedą jau minėti, bet jau čia gal... Tai jeigu deep strike'as, tai šahedai, po to tas toks labai dažnai naudojamas tos H-101 raketos, kurios pakankamai ukrainiečiai sėkmingai jas numušinėja, jeigu nėra kažkokių papildomų tenais. H-59, 69 buvo kalba, kad čia nenumušamas raketos, bet ukrainiečiai jas numušė. Čia kinžalai? Ne. Čia iš priešlaivinės padarytos, man atrodo. O tai kinžalai atskirai dar? Kinžalai yra iš lėktuvo leidžiama. Aš užmišau kodą. Koks kodas? H-67, jo. Tai manau, visa paletė yra tų raketų. Sunkiai veikiamos yra balistinės raketos. Tai Iskanderai? Iskanderai M. Ir aišku, o kodėl? Kodėl nu, todėl, kad jų... Nes tik priminsim, kad, kiek aš paminu, kad sparnuotojai lekia palei žemę, taip, ane, o balistinė jinai daugiau eina ten link stratosferos ir paskui varo iš viršaus. Taip. Tai šitą sparnuotą raketą galima lengviau sekti, o balistinė vis tiek ir smūgio greitis ir didesnis. Ir ją užfiksuoti, pagauti, sakykime, tam taške, kurie galima būtų numušti, yra labai sunku. Tai čia yra nu, patrioto realiai darbas. Nu, gal dar nasamsai kažką? Nu, gal nasamsai, bet tikrai ne tos senosios rusiškos S-300 ir kitos. Tai va, dėl to yra labai sudėtinga jos numušinėti. Ir čia yra didelė problema. Mhm. Supratau. O apie nešėjus, vat užsiminė, kad jau yra laivai, ne, kai kas dėl raketų, kas jo, kalibrai kyla iš povandeninių laivų, perdislokuoti į Novorosijską. Čia Azovo jūroje, ne? Jo, turėjo nešėjai turėti šitie povandeniniai laivai turėjo problemų su perkrovimu ir su paleidimo šachtom kurį laiką, bet atrodo susitvarkė, nes čia prieš keletą mėnesių pradėjo rusinduoti ir va dabar jau pastaruoju metu jau net grupiniai smūgiai iš kalibrų buvo. Mm-hmm. Tai va, tai o jo... ant žeminės kažkokios aikštelės paleidėjai yra raketų? Nu, tai Iskandero, aišku. Iskanderas, nu, kas ten daugiau pagrindė visą kitą iš oro. Mm. Nu, orlaiviai. Suškės, Migai jo, leidžia. Migai 31, jo. Tai va, tai va, nu, tas... šahedai ten irgi iš aikštelių. Iš aikštelių, taip. Tai Kryme yra. Bent 2-3 kokios, tokios, kur į apžvalgas patenka vat, Ukrainos generalinio štabo. Apie logistiką ir aprūpinimo tas visas grandinės, aprūpinimo sistemą Rusijos ginkluotojų pajėgų. Tai ar dar vis dominuoja geležinkeliai, ar jie ir viski alternatyvų kažkokių atsiranda? Nu, vienareikšmiškai dominuoja geležinkeliai. Be geležinkelių labai, labai sunku. Ir pavyzdys, kada būna sunku, tai pavyzdžiui,
nuo Tahanrogo, nu, paprastai šnekant į Zaporižę, į Zaporižę ir sausumą į Krymą. Tai reiškia, per Mariupolį ir per visą šitą pusę tiekti, aprūpinti pajėgas. Rotuoti pajėgas, aprūpinti pajėgas yra rusams pakankamai sudėtinga, todėl kad ten pakankamai... Pietų krypti. Taip, taip. Nes ten geležinkelių tinklas yra pakankamai netoks tankus, nu, labai netankus, pavadinkim taip. Ir didžiąją dalį... Stepės vadinamos. Jo, ir didžiąją dalį remiasi vat, nu, automobilių keliais, fūros, nu, kol dar buvo Juodosios jūros laivynas Kryme, tai dar ir laivais atplukdydavo, dabar jau sunkiai, kaip sakyti, sekasi. Tai va, tai būtent dėl to rusai bando statyti tą geležinkelį, paprastai šnekant iš Rostovo srities per Tahanrogą į Mariupolio pusę, kad būtų geležinkelis ir būtų efektyvesnis tas tiekimas. Net stato geležinkelius. Taip, stato geležinkelį. Jo, yra ten toks tiltas per vieną vienoje vietoje, kurie statė, buvo apšaudyti, bet vis tiek toliau užstatė ir atrodo, jiems pavyko pastatyti tą tiltą geležinkelį. Apsaugojo su oro gynybą. Jo, apsaugojo su oro gynybą ir dabar, nu, dar tiekimas nevyksta, jie dar stato tą, bet jau viešų šaltinių duomenimis. Dar kol kas stato tą geležinkelio vėžę, bet, nu, kažkada pastatys turbūt, jeigu nepasibaigs viskas kitaip Ukrainai naudinga linkme. Tai kiek jau tos šias statybos geležinkelio trunka šito? Gal kokius metus? Metus? Gal, jo. Nu, ten su visais tais parengiamaisiais darbais. Su... Nu, tai čia vis tiek, ukrainiečiai tam trukdo faktas, kad jie mato ir jo. Tas užtrunka. Bet, nu, šiaip tai įspūdinga. O tai keliais aišku, kažkas mažesnius ten jau remiant, nes geležinkelės jie daveža iki tokių didesnių logistinių taip. Punktų, taškų, taip. Ne, taip, kaip taip. Aš įsivaizduoju. O iš ten jau vis tiek transportų paskirsto. Taip, tuo, ar tuo civilinių transportų, tai fūros, ar jau karinių transportų, tai čia jau galimybių turėjimo ir vado fantazijos. Bet žiratinės, turbūt, dažniausiai. Jo, jo, varatinės. Nešarvuotos ten, kurias taip. Jau veža arčiau, taip. Kontaktinės. Aviacija labai retai, nebent vat, į šitą šiauriniai pusį ten, kur Rusijos teritorija, tai Belgorodas. Brianskas, vat į tą pusę gal labiau, nes jie ten jautėsi bent jau anksčiau saugesni, kol dar nebuvo leidimo smūgiuoti į Rusijos teritoriją. Tai jie ten ir tie ylai skraidydavo ir... Bet ten vidu vis tiek Rusijos teritorija skraidydavo, oro erdvė Rusijos, jo. Bet jau... O čia jie nelabai drįsdavo, nu, būdavo turbūt leisdavosi, bet, nu, tokio masinio efekto vis tiek ant žemės pagrindinis. Gerai, o kodėl matome dažniau į orą kylančius rusų, o ne ukrainiečių tokius logistinius centrus, sandėlius, tas aprūpinimo kažkokias vietas, arba vadavietės tas pačias? Kodėl vat, būtent, čia toks biškį, dar žvilgsnis į Deep Strike, bet jau kalbant apie logistiką, tai kai nespėja tas judėti, nu, nes tikrai, statistiškai, aišku, ukrainiečiai gal nepraneša visko, bet, nu... Nu, praneštų rusai tikrai. Praneštų rusai, taip, jeigu jie vadavėte ar kažkokią tai logistinį ten tašką. Jo. Nu, turbūt atsakymas būtų tas, kaip čia pavadinti, rusiškas savos, kur, tipo, nu, praeis viskas, padėsim čia, atidirbta schema, visą laik veikia, niekada nieko blogo nenutiko, nes kur jie dažniausiai... sandėliuoja viską. Nu, tai šalia geležinkelių kažkur, kur kad atvežėm, mažiau, iškrovėm, tai. Kad ten dideliais kiekiais kažkur nevežt, susandėliuoja ir paskui išvežinėja. Tai tokias vietas ukrainiečiai turbūt suranda, identifikuoja. Tuo labiau, jeigu tai vyksta, sakykim, arčiau fronto linijos, ten koks Donetskas, Makyjivka, nu čia, kur ten ir geležinkelių tinklas labai išvystytas yra, ir jau ukrainiečiai per tos nuo 14 metų žino jau, kur ten daug maž jie ten sandėliuojasi. Patirti yra. O ukrainiečiai, nu, kaip sakyti, jie neturi kitos išeities, tik daryti gerai, kiek įmanoma daryti, ir įmanoma daryti gerai kare. Tai
Tai va, būna, kad ir turbūt ir sunaikina, ir pataiko. Žinai, bet... nu, logiškai yra, tai tu vertini priešų galimybės, tu ten, žinai, dabar gavo ten atakamsų, ten skalpų, nežinau, Storm Shadow kažko, ten ilgėja rankos ukrainiečių, tu atitinkamai turi savo ilginti savo logistinės grandinės. Tas tokios, kaip gavus Haimarsus. Va, bet gavus nes Haimarsus... Po Haimarsų, kai pradėjo Haimarsai ten engage'inti arba daryti tą efektą, jo. Tai Rusija atitraukė savo logistinius ir vadavietės toliau. Bet tik po 155 Černobajevkos, kai suprato, kad nu, tikrai čia neatsitiktinumas, ta prasme. Tai gal čia irgi dar vienas atsakymas, kad ukrainiečiai tai žino, kas pas jos gali atskrist. Jie žino, ko laukti, jie žino, kad bus Iskanderas, jeigu ne Iskanderas, tai bus haškė kažkokia. Ar kažkas. Nuo raketos jau ten, nu, tarkim, sunkiai apsisaugusi, bet nuo tokio artilerinės, MLRS-ų. Tai o Rusijos pusėje galbūt, nu, galvoja, nu, ką tie ukrainiečiai, ta prasme, gavo kažkiek, kiek jie ten gavo. Nu, mes vis tiek stipresni, galingesni, turim oro gynybą. Turim dar kažką tenais apsisau. Nu, gal čia yra tas irgi dar to mentalinio, kaip sakyt, mentalinis skirtumas. Ypač gal aukštesnių laipsnių, žinai. Jo, galbūt. Arba gal dar yra tas direct command, kur pasako, padarysi čia aprūpinimo punktą ir ne kitur. Ir viskas. O ten nesirūpink ten oro gynybą arba kažką. Jo, nu, jo, tas bet yra. Čia spėliojam. Čia toks, jo. Nu, gerai. Na, pereikim prie operacijų. Galima išskirti jas, bet, nu, tarkim, pagrindinės, ne, žiūrėkim, jų tipo operacijų. Tai, tarkim, polimo operacijos, kaip atrodo standartinė, vat, jau tu biškį palėtėjai apie tą šturmo kuopą, bet, nu, kaip, vat, tokia dabartiniam karo etape, kaip atrodo standartinė rusų polimo operacija, rusų pajėgų. Nu, jos, aišku, skiriasi pagal vietovę, pagal turimas pajėgas, bet taip, apibendrintai, tai, nu, Kaip ir pagal tą klasiką, visada ore kabo dronai su tikslu matyti mūšio lauką. Ta prasme, pirma surinkti informaciją, o po to matyti mūšio lauką. Tai pirmas signalas rusams turbūt, kad galima bandyti judėti į priekį, tai kai jų dronai kabo, o nekrenta ir jie tikrai mato tą mūšio lauką, kad nėra taip, kad ukrainiečių dronai dominuoja, visiškai juos išmušti iš ten nepavyks, aišku, bet, nu, kai jie turi galimybę stebėti, tai jie turbūt jau, tada jau tikrai eis, tada tikrai lauk. Operacija polimo nusistovėjo per ilgą laiką, evoliucionavo ir didelį įtaką turėjo Bachmuto operacija ir Vagnerio tie meso šturmai. Tai ir iki šiol vis dar matom tuos, kaip čia jos pavadint politkorektiškai. Galima jos pavadinti žvalgais, žvalgyba mūšių tokia, bet ne ta žvalgyba mūšių. Gyvąja jėga. Kaip mes suprantam, bet tiesiog pasiunčia, žiūrėkit, jūs ten eikit dabar, pabandykit užimt, žodžiu. Pėstininkus paleidžia kažkokius nebūtinai iš pagrindinių pajėgų, kurios tikrai vykdys polimą. Kažkokie tariošnikai, tai yra, nu, tie Separų batalionai. Arba Separų batalionai kokie, arba... Storm Z, nu, va šitie, kurių negaila. Beje, girdėjau, nežinau, ar tu girdėjai, kad moteris jau irgi iš kalėjimų pradeda imti ir Storm Z. Mačiau. Tai va, tai paleidžia pirmo šituos, jų tikslas yra, kad būtų galimybė identifikuoti ugnies taškus, ukrainiečių artilerijos, minosvaidžių reagavimo laiką, kaip reaguoja dronai. Ar algoritmus kažkokius. Algoritmus kažkokius. Tai nebūtinai gali būti viena taka, pasižiūrėjom ir varom. Gali būti tai trukti dieną, dvi, tris savaitę, nu, priklausomai kokia tai yra ukrainiečių gynyba. Tai žodžiu, tu nori pasakyti, kad jie kaip čiuptuvais čiupinėja tą fronto tam tikrą ruožą, kuris yra ten atsakomybės ribose jų. O, pavyzdžiui, operacijų rajoną, ne? Taip. Jie jį žiūri, čiupinėja, kur kalima, kur kas kaip veikia, ir tada jau, kai jau padaro, tada varo šturmas. Jo, tada juda pagrindinės pajėgos. Ir tos pagrindinės pajėgos irgi gali būti įvairios. Nuo vietovės, pavyzdžiui, jeigu vietovė tokia kaip pietuose, sakykime, lygi kaip stiklas, nu, tai tada tankų kolona ar šarvuočių kolona tradiciškai, kaip ir 22 metais, nieks nėra pasikeitę, tik tis, kad stogelį ant tankų uždėti ir daugiau vaizdas tas pats iš esmės. Bet tai kolona nesiskleidžia ten kažkokiems... Nesiskleidžia. Nes minos. Nes yra minos, taip. Nesiskleidžia, nes yra minos. Ir... Tai varo, pirmas susprogsta, kitas apvažiuoja, toliau varo. Ir taip greičiau judėti. Ir
dažnai ukrainiečių tikslas yra pagauti juos giliai, kol jie dar nepriartėjo iki, sakykim, tos jų atakos pradžios linijos, rusų atakos pradžios linijos. Nes nu, visą laiką, kad ir skleistusi, bet jie nesiskleis nu, tik išvažiavę iš savo pozicijų, tai jie kažkur davažiuoja ir tada tikėtinai išsiskleis, nes ir jų tie vadovėliai tai prašo, kad reikia išsiskleis, nu jie skleisės kažkur tikrai. Tai tai, ką mes matom... Kai jie praeis minų lauką kažkokį jų tikėtiną. Tik tai, ką mes matom, sakykim, per tuos filmukus visus, kai kolonos yra taršomas, tai reiškia, kad ukrainiečiai juos pagavo... Anksčiau, nedavažiavusi. Tai vadinama FEBA, Forward Edge of Battle Area. Jo, tai va, tai čia va, jau kai išsiskleidžia, nu, tai tada jau juda ten, aišku, vienas juda, kitas dengia, nu, tradiciškai nieko, ta prasme, čia jau nieko nebišas ir viskas yra prašyti išbandyta. O komplektacijos, sakai, priklauso, nu, jeigu taip žiūrint, taktinį lygmenį ant žemės, tai nuo vietovės. Nuo vietovės ir nuo pajėgų, kurias tu turi. Kurias turi, ką ant rankų turi. Ten, jo, bet jeigu... dažnai būna pėstininkai su technika, tankai taip, pridėdami. Taip. Pėstininkai ant šarvo dažnai. Kažkokia turbūt turi ir paramą, vėlgi ne tiesioginė ugnim. Taip, ten jau dirba artilerija. Pėstininkai ant šarvo dar vis važiuoja. Kad mažiau nukentėti ir greičiau išsilaipinti. Jo, ir tie patys rusai telegramuose dažnai žavisi, pavyzdžiui, vakarietiškais bredliais, kodėl, kad Hebra važiuoja viduje. Sako, čia yra puiku, nuostabu, ta prasme, mes va to neturim. Jie galbūt norėtų taip važiuoti. Bet jie neturi techninių galimybių, kadangi tų BMP-škių, BMD-škių šarvas yra labai plonas. Ir jis nieko nu, neapsaugo realiai. Tai jie galbūt ir norėtų... Išgyvenamumą daugiau yra. Jo, tai tikimybė, kad tu išgyvensi, tai šitokia yra. Tai va. Tai va, ir siekis nuolatinis įsitvirtinti. Nepaisant to, kiek ten jų daėjo, kiek ten jų, kaip sakyt, pavyko, vis tiek jie bando likti ten, kur atėjo. Kiek nuėjo, tiek užimti. Jo, ir tada iškart meta dar. Jeigu turi. Kaip atrodo gynyba? Principinė, nes jie taip slenkančiai, ne, kažkur eina, paima abi iš kitus jo, tempas vietos labai dabar. Lėtas, ta prasme. Lėtas, jo, žiūri lėtas. Gal pirmo pasaulinio karo tempai čia. Nu, bet kai, vis tiek, tam tikrom fronto vietose, kaip gaila bebūtų, bet papajudoti. Rusai ten taip. Po kelis šimtus metrų, kas savaitė kažkiek, bet... Ir tada įsikasa arba įsitvirtina. Tai kaip jie stovi, bet ir kodėl taip kartais tikrai ukrainiečiams būna sudėtinga atgauti tuos vat, tą vietovę. Tai aš galbūt nekalbu ten apie vat, nuo 2014, kur ten jau susiformavusios tos gynybinės linijos, tai gynybiniai rajonai, bet vat, nuo 22, vat, nuo ten 23, vat, dabartinės, kad vis tiek rusai gan, nu jie ar čia tos minos, kad jie turi jų ten pilni sandėliai dar sovietinių, ar kaip jie tą gynybą užėmė tam tikrą vietovę, tai vėlgi, galbūt nežiūrėkim ten, kad jeigu vietovė tau turi panašumą ten, aukštumos, upė kažkokia, tai čia suprantama, kad tu vėlgi tai duoda privalumo besiginančiajam, bet iš principo, ką tu matai, kokie čia komentarai būtų? Galim prisiminti istoriškai, tas Rusijos kareivis visada stiprus buvo gynyboje, ta prasme, kai jis turėdavo galimybę įsirausti, nes, nu, jam pasakė rausti ir jis rausė, ta prasme. Rausė. Tai tuo, šito momentu jie yra stiprus, todėl kad sugeba greitai pasirengti pozicijas. Tokios pirminės gynybos pozicijos. Pirminės, hasty defense. Jo, pirminės, kurios labai greitai virsta tom pagrindiniam pozicijom ir tinklas visas yra žodžių nueina. Taip pavyzdys, nu galbūt negreito, bet tokio efektyvaus, kai ukrainiečiai praeitą vasarą atakavo pietuose, Zaporižyje, tai toks tos ruožas Staromajorskė, Eurožainė. Ir kariai ukrainiečių pasakoja, kad jie per dronus visur stebėjo, kiekgi tu ten rusų yra, kokia ta gynyba ten pas jos yra. Tai sako, mes žiūrim, nu ten, nu gal matosi, kad yra kažkas, bet kad ten būtų įrengta gynyba, matytus karių judėjimas dieną naktį, nu to nesimatė. O kai jie ten pradėjo judėti, tai ten buvo rimtos pajėgos, ta prasme, kuopa plius gal kažkur tokia. Vat. Tai esmė, kad jie įsirausia tokias pozicijas, kad tu net iš dronų negali pastebėti. Jie dar gerai užmaskuoja. Ir gerai užmaskuoja, tai, bet čia yra apgyvendintoje vietovėje, ta prasme. Tai jie tą geba padaryti ir tą reikia suprasti, pripažinti ir tai turėti omenyje.
Kitas dalykas aukštesnių lygmenių, akivaizdu, kad Rusijos ginkluotosios pajėgos geba labai greitai pasitelkt nu, ir savo pajėgų inžinerinį resursą, nes jį turi pakankamai nemažą ir gerai išvystę nuo sovietinių laikų, turėjo tos inžinerinius batalionus prie divizijų, matau, ar pulkus, nebeatsimenu. Pulkus? Galbūt pulkus. Tai va, tai tą labai greitai operatyviai gali priskirti pajėgas ir tada jie padeda išvysti tą pirminį įsikasimą, tai pavadinkim. Ir paskui minos ir visa kita. Ir plus civilinis sektorius, tai duoda komandą, kad reikia statyti surovykiną liniją ir surovykiną liniją atsiranda pakankamai greitai, todėl kad yra įsakymas, yra labai aiškus nurodymas, kas turi ką, kas ką turi padaryti ir tai, ir tai įvyksta. Tai vat. Tai va, bet tu jau kalbėjai, kad civilinė, tai jau čia, kad tai įtraukiama ir visuomenė. Ta prasme, nu, visuomenė, tiesiog nu, yra kažkokias civilinės, karinės įmonės, kurios tą dirba. Kurios dirba inžinerinėje srity, ten kasa kažką, betonų užsiema. Bet nu, jie būna ir fronte, ta prasme? Ne, ne, jie ne, ne, jiems, ne fronte, bet jie ten giliau kažkur. Jo, tai duoda įsakymą, jos atsiveža ir jie ten dirba. O ar gerai išnaudoja, tarkim, konkrečią vietovę? Nu, ten va, tas privalumus vietovės, kad aukštumas, ten, nežinau, upės linijas, jie ryšasi, pavyzdžiui, su Rovikino ta pati linija, jinai prie kažko geografiškai ryšasi vietovės? Jie ryšasi, bet nu, ten visai būna turbūt, kai ypač karo, vat, pradžioje, dabar čia retrospektyviai žiūrint, tai ten tų pozicijų tokių labai keistų būdavo išraustų tenais. Palei kelią, kur nieko, ta prasme, jokios pozicijos nieko, tiesiog turbūt aukštesnis vadas davė nurodymą, kas čia ir viskas. Tai to dar yra, bet jie mokos ir tikrai vietovė geba išnaudoti, ta prasme, nėra taip, kad masiškai visur belenkur susirausia tas savo pozicijas ir, nu, tas Staromajorskio Ražainė pavyzdys, kad tikrai priešas rimtas. Mhm. O miesto aplinka irgi jau prisitaikė išnaudoti gynybai. Vat, tu, aišku, pavyzdį jau vieną pateikiai, bet vat, miestus, kaip greitai jie fortifikuoja, jeigu jie užima kažkokį griuvėsį, aišku, ten dažnai būna jau, kai jau po mūšio ateina, tai jau ten vis tiek to miesto, ten jau netoks kaip Grozno kare, ten ar ten jau būna tokia sulyginti jie jau. Jo, tai vat, kas liečia mūšius mieste, nu, tai iš kitos pusės žiūrint jų polimą, tai dabar, vat, ką matom, ta pati Avdijivka, tas pats Česif Jaras ir visi kiti, nu, tai yra tiesiog lyginimas su žeme. Tam ir atsirado tie fabai 3000, kabai 3000, kad, nu, kaip sakyt, kuo greičiau sulyginti viską su žeme ir tada užeit, nes taip pat maneuver warfare, taip kaip, sakykim, vakariečiai kariautų mūšį mieste, tai jiems taip neišeina, ta prasme, jie stengiasi mase ir va ta ugnies persvara viską nu, nuspręsti. Tai čia ta to masiškumas ugnies ir gyvosios jėgos ir technikos, na, čia irgi sena tradicija turbūt Rusijos karybos, kad jie viskam bet kokia mase arba bando nulaužti per jėgą. Gerai, tai polimą gynybą apšnekėjom. Dar trumpai gal galima išskirti tas atsitraukimo operacijos, kurios daug kas gal iš žiūrovų irgi galvoja, kad na, tai ką čia atsitraukė visi ir viskas, bet iš tikrųjų tai yra gan yra komplikuota ir sudėtinga operacija tiek planavimo, tiek vykdymo prasme. Pati sudėtingiausia. Jo, didelių vienetų, kai tai kalbama ten apie, na, brigadas ten divizijas, tai nu, tikrai yra reikalų atsitraukti tinkamai. Tai kaip vyksta ta principinė rusų atsitraukimo operacija? Nu, tai mes, kiek, gerai, pažiūrėkime tas didžiasias, ne? Tai buvo Kijevas, ne, turbūt, buvo Charkivas, buvo Chersonas, kai jie jau net su įsakymu traukėsi kariai, o ne kažkoks ten bėgimas ar dar kažkas. Bet buvo operacija, kaip planuota. Jo, Kijevas tai gal bėgimu taip nepavadinsi, bet greitas atsitraukimas. Ta prasme, ten gal nelabai jie turėjo, kas juos, kaip čia, iš Ukrainos pusės, kas juos galėtų taip spausti, ne? Ir ta pusė buvo, kaip sakyti, jau išsekus ir tikrai ten, kam vaikytis jų ten nelabai buvo. Buvo labai gerai, kad jie iš ten išėjo, pabėgo, pavadinkim, kaip norim, bet gerai, kad jų ten nebeliko. Tai jau čia ir yra tas pliusas.
kas liečia šitą Charkivą Iziumą, tai ten situacija šiek tiek kitokia buvo, ten tikrai buvo kam vaikytis. Ir ten ukrainiečių gan perlaužė tą jo, labai, frontą, labai, galima sakyti. Galbūt netgi sėkmingiausia ukrainiečių operacija, nežinau. Tokia didesnio masto. Jo. Tai ten labai daug rusai neteko technikos, ne mūšio laukė, bet palikę, pametę, labai daug padalinių įstrigusių, paliktų, be nutrūkęs valdymas. Jo, apsupti paimti jo. Ukrainiečių pusės. Nu, apsupimų tokių gal nebuvo, bet jie paskui sugrįžo, nes ir ukrainiečių pajėgų tiek daug nebuvo, kad juos visus ten su... Tai čia reikia suprasti, kad čia kai vieni su, taip tokie biškiai sumerdžina ir per tarpus tu taip, gali tenais ir pasilikęs netgi tos už tokios linijos, tu vis tiek gali grįžti, nes dar nėra įsitvirtinę. Tie, pavyzdžiui, Charkivą ukrainiečiai, kurie kaip ir ima jie, bet tu vis tiek nekontroliuoji to viso rajono. Taip, tai ten pagrindinė priežastis, kodėl taip įvyko, tai dėl to, kad ukrainiečiai labai turėjo mobiles geras pajėgas, ne tik, sakykim, ten sunki šarvota technika, bet ir su ta lengviau šarvota, arba ten džipai, hameriai, nu vat, kur greit užeit galėtų. Kur greit gali užeiti. O iš rusų pusės tiesiog nebuvo parengtos tos pozicijos užnugarėje. Ta prasme, kad juos, jo, kad jie kur atsitrauktų, kad juos kažkas paremtų, ar kad jie užimtų tas pozicijas, jie ten visiškai panašu. Kas šiaip doktriniškai yra reikalavimas. Tai va, jie ten panašu nesitikėjo visiškai to. Tai va, tai čia toks pavyzdys, o jeigu apie Chersoną kalbant, tai turbūt sklandžiausia rusams atsitraukimo operacija, todėl kad... Bet ten irgi ukrainiečiai atspaudė. Labai sėkmingai spaudė ir pliusas ukrainiečiams buvo, kad ten buvo toks upelis Dniepras, mažas. Mažiukas upeliukas. Mažiukas upeliukas. Ir tik du checkpointai buvo, man atrodo. Du checkpointai. Tie botulnekai, kurie du tiltai, tai kokie ten Antonovo tiltas? Antonovo tiltas ir šalia buvo tiltas. Ir šalia kažkoks. Jie ten perkelų dar turėjo, bet ir tas mūšis kontaktinių linijų nebuvo toks, sakykime, kaip prie Charkivo, kur ukrainiečiai ten spaudžia, rusai bėga, chaosas ir panašiai. Rusai ten laikėsi, bet tas sprendimas buvo priimtas, nu, apgalvotas ir po truputį tas pajėgas jie išvedinėjo, tai nebuvo, kad, nu, rusai pasakė, kad vos ne per naktį išvedė, ta prasme, kad, nu, atsistojo Surovikinas, pasakė, kad mes išvedėm pajėgas ir visi pagalvojo, kad tai įvyko per naktį, bet tai nevyko per naktį, buvo traukiama ilgai. Kad per naktį tai gal tik visuomenė Rusijos. Jo, tai paskutiniai tie atsitraukė sėkmingi, tai kad jie iš ten išstumti, tai yra ukrainiečių sėkmė, bet kad jie atsitraukė, tai yra... Iš Chersono, atsiprašau, išvadavo. Jo, tai čia ukrainiečių sėkmė, kad jie sudarė tokias sąlygas, kad rusai neturėjo kitos išties kaip trauktis, bet kad jiem pavyko taip atsitraukti, tai jie, kaip sakyt, nu, į priekį išmoko, tai ir turbūt naudos tai ateityje, jeigu kažkada reikėtų. Ne, šiaip, jeigu taip įsigilinus, tai gan sudėtinga, kai tu turi labai apribotus du taškus, per kuriuos tu gali kirsti upę. Nu, tris gal ten su pontoniniai šalia Antonovo tilto, bet ten prie Novakohovka, ten, man atrodo, kitas buvo, ar ten, ar čia tas pats, nu, žodžiu. Aišku, padeda ir tie taip vadinami įgalintojai, tai rusai tuo metu ir dabar turi tą persvarą ore ir gali, kaip sakyt, nu, prilaikytas ukrainiečių pajėgas. Ir tuo metu, jeigu aš neklysiu, tikrai buvo suintensyvėjęs aviacijos veikimas šitoj kryptyje, kad rusai galėtų atsitraukti. Va, tai, nu, kaip sakyt, kai turi įrankių, tai gali ir suplanuoti, ta prasme, jeigu nebūtų to įrankio. Jeigu, sakykim, tuo metu ten stovėtų ne tik ukrainiečių pusėj Haimersai, bet ir Patriotai kokie nors, ar dar Nasamsai kokie, nu, ta prasme, rimtos oro gynybos sistemos. Gal vėl viskas būtų buvę kitaip. Nu, tai čia... Nes tada nebuvo dar. Ja. Rusų kariavimo, ta karyba visam būda, yra daug ir mitų. Mes dažnai bandom juos pateikti labai, kad ten jie yra buki, ten, žinai, kad jie ten nemoka, ypač visuomeniai tas kartais ir Lietuvos, ir vakarų netgi, neneikim, kad nuvertina, ne? Ir kaip tu, kokius tu matai tos mitus, ten, kad jie nelankstus, pavyzdžiui, ne? Arba kad jie neįsiklauso į vienetus ant žemės, nu, tos vadus, kurie ant žemės yra, ten generolai visokie štabai, kad ten meso šturmais, tai kaip, ar ten frontalinės atakos, ar ten nėra kūrybos ten kažkokios. Tai yra taip ar nėra? Kad tie mitai, kiek jie turi
racijos ir prasmės. Kaip sakyt, kiekvienam mite, kiekvienam mele yra dalis tiesos turbūt. Kaip mano bataliono vadas sakydavo, kiekvienam mele yra dalis melo, visai kita tiesa. Tai žiūrint, nu, taip akivaizdu, kad ten to lankstumo tokio prisitaikymo greito, nesau, kad neprisitaiko, bet greito prisitaikymo prie situacijos ten tik tos kūrybos, vat, kaip minėjai, tos, jos tikrai trūksta, bet reikia galvoti, kodėl jos trūksta. Tai jos trūksta, taip strategiškai pažiūrėjus, pirmiausia dėl to, kad jie kariauja su tom pajėgom, kurias jie turi. Tai reiškia, generalitetas yra toks, koks jis yra, baigęs anas mokyklas ir praėjęs tuos visus karus su tom pajėgom, kurios jie turi. Tai reiškia, didžiąją dalim neįtin įsilavinę, ne visada motyvuoti ir panašiai. Nu, ta technika irgi įvairi, ta prasme, yra nedidelė dalis tos modernesnės technikos, bet didžioji masė, taigi yra tos senesnės. Tai su tom, bet jos yra daug. Tai kai tu turi masę, kuri apibendrinant nemotyvuota, prastokai ginkluota, tai tau, jeigu tu pradėsi labai daug kurti, tai gausis taip, kad tu nepadarysi nieko. Tai geriau gal... Iš didelio krašto šiais iš... Jo, tai tikėtina, jų strateginis matymas yra paprasčiausias sprendimas, yra geriausias sprendimas. Nu tai ir varom. O tų rezervų, tai jie visą laiką turi ir turės, ta prasme, su tuo nėra šiuo metu, nu kaip, yra problemos, bet ne tokios, kad ten reikėtų bent šitam etape skelbti visuotinę mobilizaciją ar kažką tokio. Tai iš to ir gaunasi toks kariavimo būdas, ir tas kariavimo būdas jau yra keli šimtai metų. Tai, taip, taip. Tai vat, taip. O dėl to mokymosi, tai, nu, buki, ta prasme, nu nežinau, lietai mokosi, slow learners, bet jie mokosi. Jeigu kaip kalbėjom anksčiau, tai iš pradžių jiems nereikėjo nei dronų, nei nieko, viską padengs oras, aviacija, artilerija ir panašiai. Ta, kad taip neveiks, jie suprato labai greitai, nu labai greitai, užtruko gal kokį pusmetį karo, kad reikia kažką keisti. Aišku, nuo 22 čia, jo, kažkur pusmečio reikėjo, kad reikia kažką keisti. Nu tai va, tai jie pradėjo keisti ir dabar jie atėjo į tą situaciją, kur tikrai nei kiekiais, nei galimybės, nei lankstumų šitoj temoj, ta prasme, dronų temoj, tikrai nenusileidžia ukrainiečiams. Tai ir jie ieško tų būdų, kaip būti dar geresnės, nu, elementariai kariai ant žemės nori gyventi. Iš čia atsiranda tie pompiniai šautuvai, iš čia atsiranda ta elektroninė kova vietinė, ta prasme, dalinyje, kurie patys susigalvoja, kaip čia ką reikėtų padaryti. Tai va tas, nu, kaip ir strateginiam, operaciniam lygmenyje nėra to lankstumo, bet žmonės, kurie nori gyventi, jie ieško būdų. Tai vis tiek, leidiniai, mačiau aš ten ir visokie manualai, tie vadinami rusų, jie išeina, kur jie kažkokią patirtį, tą išmoktas pamokas bando ir į vadovėlius, šturmo tos kopos. Ne? Būtent, taip. Tai čia jie vis tiek kažką mokosi. Tai kad jie būtų visiškai, ta prasme, važiuotų tuo pačiu bagažu, kaip sakykime, antram pasauliniam kare piriot ir daugiau niekas nerūpi, tai taip, nu taip nėra. Nu, jie ieško tų sprendimų. Bet žinai, tai mėsos, taip, tie yra tos kita versija. Nu, kita versija. Ne pagrindinės pajėgas tu siunti, bet surandi kažkokius. Su tuo kaip įrankinu. Nu, surandi kažkokius, kurie galėtų eiti ir tau palengvintų paskui tą kitą mėsos šturmą pavadinti. Nes čia, žinai, čia tai, nu, ciniškai skamba, bet nu, jų vadams tai yra privalumas, kad jiems nereikia rūpintis jų kariais ir jų žinai, technikos vienetais ar ten gyvybėmis karių. Supranti, tai čia ir jeigu dar jie pritaikys technologinį pranašumą, nu, tos naujovės kažkokias, tai nu, tada tikrai nu, sudėtinga jie vis tiek bus kariauti. Tai ačiū labai, Romai, tau, kad atvykai į mūsų filmuojamą podcastą. Ačiū labai mūsų žiūrėjusiems, su jumis buvau aš, Arminas Sinevičius, ir jūs žiūrėjote Lock and Loaded patrulio bazę. Iki kitų laidų.